Pakruojo rajone pirmasis spektaklis buvo suvaidintas prieš 113 metų. Taip šio krašto Kluono teatro tradicijos perduodamos iš kartos į kartą. Kalbant apie Pakruojo krašto teatrus, reikėtų minėti pirmiausiai tai 1899 metus, kada Lietuvoje buvo suvaidintas pirmoji komedija Keturakė Amerika pirtyje. Ir tuo laiku iš Mintaujos Povilas Višinskis atvežė į Pašvitinio Alinę pirmą lietuvišką afišą ir paskelbė pakruojiečiams apie teatrą ir spektaklį. Taigi toliau atsirado 1903 metais vienas garsus vaistininkas Žeimelio valsčiuje ir Steigvilių kaime, tai Adomas Keteris, kuris pastatė pirmą lietuvišką vaidinimą mūsų krašte, o po kelių metų, 1907 metais, Rozalimo krašte jau buvo organizuotas pirmas lietuviškas vakaras ir suvaidinti du spektakliai – Vailščiaus sūdas ir vienas iš mūdvėjų. Daugiau nei šimtmetį gyvuojantis Lietuvos klojimo teatras sovietmečiu buvo apmiręs, tačiau vėliau imtas gaivinti. 20 amžiaus 6 ir 7 dešimtmečiuose klojimo teatras nors ir buvo mėgėjiškas, tačiau pamažu vaidinimai buvo perkelti į sceną. Štai ilgametė Pakruojo rajono Rozalimo kultūros namų režisierė Gražina Levanienė pasakoja, kad kurti spektaklius pradėjo kaip tik tuo laikotarpiu nuo 1965. Rozalime net kultūros namų nebuvo, buvo sudegę tie parapijiniai kultūros namai, ir kurie buvo dėka kunigo Matulevičiaus surinktų lėšų pastatyti, bet kažkoks nedoras žmogus uždegė ir jie sudegė. Nu, ir kaip aš atėjau dirbti, tada repeticijos vykdavo tai apylinkiai, tai mokyklai, nu, susirinkdavo žmonės, kažką reikėjo daryti vis tiek. O paskui 65 metais, tai jau tada šito pastatą restauravo, čia buvo mokykla, restauravo, kaip matot, paruošta kultūros namam, bet čia buvo labai šalta, vienas pečius te buvo, bet žmonės mėgo, vis tiek, kad ir šalta, įdavo, aš žinau, kad ir daina tokia buvo, kūrė, kad šala, šala, rankos kojo šala, bet, žodžiu, žmonės vis tiek dirbo. Nors bėgo metai, keitėsi laikmečiai, tačiau Rozalimo žiūrovai buvo ištikimi ir savo krašto teatrui, ir savo kaimo aktoriams. Apylinkės pirmininkė Bitinėnė, jinai jau tikrai labai gerai vaidina. Paskui buvo tokia Karpinskienė, jo amžinatėsi mirus. Nu, mano vyras, negaliu girtis, Levanas, tai irgi nepakeičiama, žinokit, jis užimė geriausio vyro vaidmens atlikėją rajone. Nu, drasus, va, svarbiausia žmogus, kad drasus scenoje. O jeigu išeisi įsigasi, jau to lygio nebus. Nu, daugiausiai žmonės mėgsta komedijas. Tai va, Sajos daug jiemdavom ten, Abstinentas, paskui Paršo gaudynės ir Palangos liūtas. Nu, dauguma, tai galbūt Sajos ir buvo tie spektakliukai. Nors buvo ir visokių. Bet daugiausiai tai stengiamės žiūrėti, kad būtų komedija, kad žmonės patiktų. O žodžiu, jeigu ten bus kokie neįdomi, nepatraukliai, ta pjesė ar kas nors, nelabai žiūrisi vis tiek. Reikia, kas salė kvatautų. Šiandien Gražinos surinktos nuotraukos mena atgimstančio Rozalimo mėgėjų teatro istoriją. Tvarkingai surašytas vykusių švenčių metraštis – viso kaimo kūrybos liudininkas. O Rozalime gimusios mėgėjų teatrų tradicijos šiandien pasklidusios po visą rajoną. Štai Pamūšio kaimo mėgėjų teatro atgimimas prasidėjo, kaip ir visoje Lietuvoje. 1965 pavasarį režisierės darbo ėmėsi tada dar jauna mergaičiukė Zita. Atsimenu, pats pirmasis mano spektaklis buvo Koročios koši. Tokie rusiškas spektaklis toks. Nu, paskui statėm Kazę Sajos, visos Paršų gaudynės, visokios sidabrinės tyrybos, visokios, viską, kas buvo statoma, ką tik rasdavom, Žilinskaitės, jumoreskas, visokias. Paskui nu, pritrūkom, statyta par statyta, atsiboda, nebeidomu. Tie aktoriai beveik tie patys vis buvo. Dabar tik išmirė jau. Nebėra jau gyvųjų tarpė Švambarė, koks geras buvo mūsų artistas.
Ardys, sako, nu, kaimas žmogus. Paskui aš sugalvojau, reikia pradėti iš apsakymų pasidirbti spektaklį. Tai va, Kazė Sajos, viskas buvo statyta, prastatyta. Du jau žvangulį pasidirbo. Parsistačiau. Paskui įsidrasinom, įsigudrinom, nu, kaip sakyt, atvožnas žydas iš jūlį susibėzdu. Tai kaip tai atvožnų žydą, susigalvojom pasistatyti pinigėlius. Beveik 40 metus Pamūšio saviveikloje dalyvaujanti Danutė Galbienė pasakoja, kad aktorystės mokė pats gyvenimas. Kartais ta vaidyba palygini su gyvenimu. Juk vis tiek vaidini taip, kaip pavyzdžiui, kaip žmogui šeimoje, ką pasakytum, ar vaikui, ar suaugusiam žmogui. Kažko tokio suvaidinto, nu, kaip pasakyti, tokio, kažkas su, sako, o, taip kalbėti, kaip nesuvaidinti, bet, nu, tiesiog paprastai gyvenimiškai vaidini, o truputį, truputį, aišku, kaip aktoriai vaidina, tai ir kažkur tai truputį, nu, tai vaidybos prisideda, bet šiaip tai labai, labai, kaip tu sureaguotum tokioj situacijoje ir gyvenime kartais. Va taip, vaidini, ką nors darai, kad ir namuose kažką tai dirbi, na ir pagalvoji vis. Ir netyčia tuos žodžius pasakai, ir dar kartą. Nu, kaip išeit, kaip, koks variantas būtų geriausias, kaip suvaidinti. Bobulė, o kodėl kaminė yra, o kodėl dūmai ne pro kaminą, ne pro pirkę? A todėl, anukėlė, kad čia kaminė yra skylė, čia kaminė, jinai įrėja tos dūmus. O tik kam tu įskelėrėja dūmos? Tu taigi vaikia, kad pirkio neįdu, kad akių dūmai negriauštų. Kodėl dabar dūmai raudoni? Visiems sopa ir medeliams, kai juos kerta, ir žolelėms, kai jas pjauna, ir gėlelėms, kai jas skina. Sopa, tik jie neturi balselę ir negali niekam pasiskūsti, vaikia. Tam spektaklis, kaip statai. Tie artistai vaidin. Ir jiem tik su adatos galioko reik durtelit jį padėti. Į tie patys žmonės, jie išmoks. Bėgsiu dabar pas motulę namo, aš čia nebegyvensiu. Primuš mane galvokas ir dar visą algą atims. Užmušė keulė, ima jį galas, kad tik nieks nematė. Nors šiandien ir Pamūšio mėgėjų teatrų kolektyvų vadovė kita, tačiau tradicijos ir meilė teatrui ir pagarba scenos partneriui nesikeičia. Žinokit, iš tikrųjų per tikrai nemažai metų jau čia lankomės ir nu, čia kaip namai. Savi, žmonės, draugiški tie patys šeimos nariai, galima sakyti. Nu, tiesiog visi. Kažkur dainavę, dalyvavę, vaidinę ir visa kita. Tiesiog kaip didelė šeima. Jeigu kartu su juo dirbi, tai dar vis krūta. Gyda, gal žmonės pamatys, ką pasakys, o tik nusisukai ir stovi kaip kolas tvoroje. Pakruojo krašte užaugę, šeima sukūrė ir vaikus užauginę, Pamūšio žmonės turi kam perduoti savo meilę teatro menui. Žinoma, jauniesiams aktoriams pirmieji scenos žingsniai nelengvi. Gal pieną nori? Jei yra saldaus. Saldaus nėra, rūgusia yra. Gal kruopų dar liko? Ak, negulėliau, kruopas vaikai išterblėje, tai prarūga ir atidaviau telį. Bus gerai rūgės. Kartais, pavyzdžiui, kai dainuoji, ten balsas pradė drebėti. Ten taip. Kojos viską, nes
tiesiog bijai, ypač kai pirmą arba kartą eini. Arba eini į sceną ir galvoji prie žmonių, kad pamirši žodžius. Aha. Jo, labai. Bet, pažiūrėjau, aš kiek važiau kartu ir kiek mūsų, dar ne vieną kartą nepamiršu. Taip, gerai. Sese milža ožį kipė, o stop žiūrėtė slipė. Sese milža ožį kipė, o stop žiūrėtė slip. Ir vaidina, ir šoka, ir dainuoja pamūšio žmonės šeimomis, mokydami savo vaikus pajusti scenos jaudulį, atsakomybę prie žiūrovą ar scenos partnerį. Šiandien Pakruojo rajone 12 mėgėjų teatrų ir 2 jaunimo teatrų kolektyvai. Kasmet kaimų ir miestelių kolektyvai stato naujus spektaklius, džiugindami ne tik savo krašto, bet ir kaimynų žiūrovų širdis. Mūsų teatras gal yra ne tiek pats teatras išskirtinis, kiek tradicija yra išskirtinė. Jau gyvuoja jis daugiau kaip 30 metų, jau aš pati vadovauju jam apie 30 metų. Ir turim tokią gražią tradiciją, kad prieš šventas Kalėdas, prieš naujosius metus dažniausiai būna taip, dovanojam kaimo žiūrovam visada po naują spektakliuką. O ta tradicija dar buvo iki man pradedant dirbti, o aš jau stengiuosi ją tęsti, puoselėti. Aišku, žmonių kaime mažėja ir tų artistų sunkiau rast, bet vis tiek mūsų teatras yra žavus tuo, kad pradedam gal nuo vaikų, įsiugdom kartą. Ir išėję iš mūsų netgi yra, kurie pasirenka sceną toliau. Ir mes labai didžiuojamės tuo. Bet ar niekas nematė tavęs einant? Niekas, bet kodėl tu klausi? Brangusis mano Vladelė. Nors ir labai nemaloni ta žinia. Bet aš turiu tau ją pasakyti. Brangioji Stasytė, sakyk, kad ir kokia nemaloni žinia būtų. Ta motina mano tikra beširdė uždraudė man Vladelį su tavim draugauti. Tačiau Pakruojo krašto žmonės, puoselėdami senasis mėgėjų teatrų tradicijas, nepamiršta ir paties svarbiausio – saugoti savo tarmę. Ir sakė, žinos, ką padaryti, jeigu tave čia ras. Nu tai va, per tarmę. Tarmiškai. Daugiausia vaidinam, kaip mes šnekam, taip mes ir pasidarom tekstą. Tarmiškai vaidinam. Tai kokia ta jūsų tarmė? Galit vat kažko? Šiaurės panevežiškiai, o Linkuvos šnekta Linkuvos krašto. Lionkavos. Lionkavos, kaip mes sakam. Vešt, surešt, tvoro įkešt. Mūsų vat tokį tarmį. Supratot, ko sakiau? Nu ir šiaip va susirenk, pabendrauju po darbą žmonės. Toks laiko praleidims gaunas, toksai turiningesnis, nepributelio nesėdžia. Kaip? Nu. Nu, teatrą šventės mes organizuojam, va, rozalimiečiai pradėjo, važiuodavom Rozalimą vaidinti. O paskui buvo 2003 metais, 100 metų, kai mūsų krašte pastatyts pirmas lietuviškas vaidinimas. Minėjom šimtmetį tą vaidinimą, nu to šimtmečio minėjimą pradėjom, žodžiu, pusę rajoną važiuoja į Jeruzalimą, čia nu Pakruoja, o kita pusė, į Žeimelę pusė, Linkuvos kraštas važiuoja pas mum. Ir mes darom kovo pabaigoj prieš tarptautinę teatrą dieną, tai va ta to šventė savo vadinama auksinis kiaušinis, nes pasikviečiam svečių vis, kriukiečiai atvežė vaidinimą auksinis kiaušinis ir pagalvojom, kodėl mum nepavadinti tos savo šventės auksinis kiaušinis. Joniškio rajono kriukų vis dalyvaudavo, o šiemet buvom pasikvietę Pasvalio rajoną Nairių artistus. Tai va. O to šventės tai va, ateinančiais metais jau bus 15. Tas auksinis kiaušinis 15. Milijonieriau, tu mano, jeigu tu manęs jau gražiai paprašytum, tai aš jau tau galėčiau ir daržus paravėti, ir trubą prašluoti. O, padėk, Dieve! O iš kur čia tu
lankytojų tiek užderėjo. Kasmet buvo rengiamos teatro kolektyvų peržiūros. Atrenkami geriausi spektakliai ir buvo sumanyta, kad teatro šventes reikia apibendrinti. Pirmoji Kluono teatro šventė 2003 metais įvyko Kreivokiškį dvarelį. Na ir jau čia 14 metų vyksta Balsių etnografiniai sodyboj. Nepaskat, aš turiu reikalais. Iki šių dienų išliko ši tradicija. Kasmet gegužės paskutinį penktadienį rajono vaidintojai, režisieriai, svečiai atvažiuoja į Balsių etnografinę sodybą pažiūrėti vaidinimų, padainuoti, o kartais ir pašokti. Ši šventė įdomi tuo, kad nėra žiūrovų. Baigsit šitą turgą, ne, panelės, užmiršat, kieno namuose esat. Apie Kluono teatrus šnekant reikėtų paminėti, kad tai yra šermukšnis teatro simbolis. Ir tai, kad saugotų teatrus, kad saugotų režisierius. Na ir režisieriams ir teikiamos alyvos arba alyvų vainikai dedami tam, kad alyvo žiedelis tai yra kaip širdelė, kad mes mylim teatrą, mes mylim savo žmones. Ar neduos man dievulis ištekėti? Būčiau savo ponia. Kad tas surgelis tik greičiau iš kariuomenės sugrįžtų, tai ir susiženytumėm abudu. Pasiimtumėm kokį žemės plėcių ir gyventumėm savo laimingai. Bet kas tiems vyrams šioje gadiniai pasidarė? Jiems negražių ir protingų pačių, o tik pinigų tereikia. Kiekvienas vaidmuo man yra artimas, mylimas, nes režisierė tinkamai labai parenka rolės. O mylimiausio tokio išskirti gal ir negalėčiau. Šiaip aš stengiuosi kiekvieną įsijausti ir perteikti tas, kas man yra patikėta. Labą dieną, ponia Menčienė. Kaip sveika mano mieloji Katinka. Moterys. Tai be meilės yra nepakeliamai sunku. O kadangi mes esam dar taip neseniai pažįstami ir negalim žinoti mūsų savitarpinės meilės tikrumo, aš siūlau mūsų paskutinį susitarimą atidėti iki rudens. Per šitiek metų mes jau pripratom viens prie kitą ir mes jau kartais nebeišeinam iš tą vaidmenį ne tik tai scenoj, bet ir už scenos ribų. Ir tas pajautims nu savaime ateina. Ar dažnai reikia padėti scenos partneriui? Nu, tenka, kartais būna. Taip, bet taip labai susistigavę, tai kažkaip kitą kartą visai gerai gaunasi. Širdis mergelių linkia vilioti ir suvedžioti. Kaip vėjas rytom. O, ponas daktaras Mieliauskis atvažiavo. Čia va, bus miera. Negaliu pasitikėti tamsos rusišką natūrą. Anuo kartu žalti linkovoj mane gražiai prigavai per škaplierną. Tik prisglaudai buteliuką prie lūpų ir tuščias kaip kuovainių šulniai. Nu kas buvo, tai pamirški. Tik plačiai atverk savo koserę, gydysim tave nuo tų. Knarkimo, perdimo. Sakau, nesiklausęs, žinai, kad truputį sergu, tai ir duosi lašų. Gerk, šunieji, būsi sveikas. Kokio žiūrovo laukia labiausiai mėgėjų teatro aktoriai? Nuo širdaus, kuris priimtų tą, ką mes vaidinam, kad būtų jiems smagu ir mums kartu bendrauti mums scenoje, o jiems žiūrėti mūsų vaidmenis. Aš nieko nepadariu. Na, panuli, tą raganą pagavau, kuri mūsų kaime daug iškadų padarė. Žmonės kalba, kaip piktadariai raganą ir dar skraido su velniais ant Šatrijos kalno šokti. Aš siūlau ją sudeginti ant laužo. Aš nieko nepadariu, aš nesu kalta. Nu, sakyk tu, valkata, iš kur tu čia atsiradai? Mus 12 mergų iš dangaus nuleido tiesiai ant žemės, o Rime 3 dienas varpai skambino. Šiaip mes nesame iš viso susidūrę su profesionaliu mokymu, kaip elgtis scenai, mums režisierė kiek duoda, o mes daugiau savo bandom improvizuoti. Ir manau, kad saviveiklinis teatras
Aš čia tik jums pasakysiu, kaip paslaptį, meno tokio kaip didelio ir neparodo, bet suteikia ir mum patiem, ir žiūrovam. Didelį džiaugsmą. Mes tikimės bent jau šitą. Mano tai visi vaidmenys yra smagus, kaip ir aš pati. Visi humoristiniai, visi, taip dažnai tai vaidinu tokias nelabai gerietės. Bet tos visos smagolės nelabai gerietės gal. Aš nekalta. Griebkit ją, griebkime šios tabu. Kraujo kraštas yra žemdirbių kraštas, tai didžioji dalis yra kaimo teatrų artistai žemdirbiai ir dirba ūkyje, todėl jie esam be galo dėkingi, kad jie po sunkaus darbo dar ateina į kultūros centrą, ateina į kultūros centro skyrius ir jie kuria, vaidina. Palinkėsiu kūrybinės sėkmės ir kad kiekvienas mano artistas suvaidintų išsvajotą vaidmenį. Žemdirbiškas Pakruojo kraštas šiandien ir toliau puoselėja kluono teatro tradicijas. Tautosaka byloja, kad klojime arba pakruojietiškai kluone buvo atliekamos su žemės ūkio darbais ar netgi su žmogaus gyvenimo ciklu susijusios apeigos. O tam tikrų laikotarpių klojimas buvo tapęs ir kultūrinės traukos centru.